Nešienauti pievų ten, kur galima nešienauti. Šį pavasarį Vilniuje pasikeitė tvarka ir dabar žolė pjaunama tik palei pėsčiųjų takus, gatvių pakraščius ar vietose, kurios gali trukdyti vairuotojų matomumui. Taip ir siekiama kurti natūralias gamtos oazes. Ir vieni sudžiaugiasi sprendimu, kiti štai priešingai baiminasi erkių gausos. Tai kokios iš ties sąlygos erkiams ir yra palankiausios plisti, mes apie tai kalbame su Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialiste, entomologe Milda Žygutienė. Sveiki. Sveiki. Tai Vilniaus savivaldybė sako, kad štai nepjautoje žolėje vystosi visa ekosistema ir tuo pačiu ir pačios erkės yra suvalgomos jas mintančiais gyviais. Tai kiek iš ties yra tame tiesos, kad kai ir nepjaunama žolė, tai kaip tik ta ekosistema pati mus apsaugo nuo erkių. Labai įdomus požiūrės iš tikrųjų, kad kažkas tai suvalgys erkę. Na, teko man skaityti, kad ir skruzdės, tai prašo savivaldybės atstovai, minta erkėmis ir vorai, bet man niekada neteko matyti voratinklyje erkės ir sunkiai įsivaizduoju, kad skruzdė grauštų erkė. Šiaip jau, jeigu būtų tokie dalykai, tai erkė vienas iš seniausių gyvūnų žinomo. Pristaikymas prie gyvenimo yra didžiulis. Poreikiai yra minimalūs. Tai tikrai būtų žmogaus jau pagalbos dėka kažkaip tai sureguliuotas tas dalykas. Bet iki šiol mes žinom, kad erkės plinta ir tik tai biologinėm priemonėm mes galim ją reguliuoti, sudarydami jų populiaciją reguliuoti, sudarydami jam erkėms nepalankias sąlygas. O aukšta pieva kaip tik tai sudaro labai palankias sąlygas joms plisti, nes tai yra nepaprastai plastiškas sutvėrimas, labai greitai okupuoja naujas teritorijas ir jeigu ta teritorija yra tinkama išgyvenimui, erkė tikrai nepasididžiuos ir įsikurs. Bet kai kurie sako, tie, kurie palaiko tokią savivaldybės iniciatyvą, sako, nėra ko į pačias tas pievas lysti ir neprikips tos erkės. Ar tikrai taip paprasta jų išvengti? Tai šiaip mes ir nekalbam apie tai, kad būtinai, jeigu jūs ten praeisi tą pievą, kur vidury gatvės ar šalia gatvės, jau ten erkė būtinai įsisirps. Visada akcentuoju tai, kad būtent šitos nepjaunamos pievos, jos sudaro palankias sąlygas pačių erkių plitimui, jų gausai, jų didėjimui, jų išplitimui į tas teritorijas, kur dar jų nebuvo. Ir aišku, kad palaiko sukėlėjų cirkuliaciją tiek erkinio encefalito viruso, tiek laimo lygos sukėlėjo. Kadangi erkė susikrečia, gauna virusą arba laimo lygos boreliją, kurį sukelia laimo lygą, surpdama smulkiųjų grūžikų kraują. O jų kraujai kaip tik tai cirkuliuoja šitie sukėlėjai, bet jie nedaro įtakos jų savijautai, jų būsenai. Bet erkėgi prisisurgus kraują įgauna sukėlėjai ir sekantį kartą besimaitindama jį jau aukai perduoda sukėlėjus. Tai va, tai kuo jų daugiau, o kaip tik tai graužikai aukštoj pievoj labai puikiai jaučiasi, ypatingai lauko pelės, kiti smulkiai graužikai, jie per sezoną daug vadų turi, netgi kelias, ir atveda jauniklių irgi po kelis. Tai tokioj pievoj, na, sako, kad po joninių pjaus, bet iki joninių tai jau tikrai kelios vados yra išėjusios ir jeigu ten atsirado erkė, tai jie kartu ir pamaitina ją, o erkės išnešioja paukščiai. Tai ir visiems gerai yra aukštoj pievoj. Bet jei erkių vis tiek pagrindinė ta buveinė aukštos pievos, kaip apskritai taip ir nutiko, kad jos į miestus čia atkako ir taip puikiai įsitvirtino? Ar čia tie paukščiai, kuriuos paminėjot, ir atnešė galiausiai erkės? Pagrindinė buveinė tai yra miškai. Bet miestai tapo žaliaisiais koridoriais, kad na, mūsų miestai žali, mes tuo didžiuojamės ir tikrai tai yra labai gražu, tačiau tos žaliosios oazės mieste ir gyvūnai, kurių yra pakankamai didelės populiacijos, jos priartino tas erkes mums tiesiog prie slenkščio. Kadangi, na ir miegamieji rajonai, jie turi kažkokius tai parkus, prieina prie pamiškių. Ir
Turim kačių neprižiūrimų, turim paukščių, turim vėlgi grįžkim prie tų pačių graužikų, kurie gyvena tokioj terpėj ir tai yra tiesiog gamtinis ciklas. O dabar tai, kad jos čia ir įsikūrusios, ir dažnai ir žmonės užpuola, sakykime taip, tai dabar dėl to erkinio encefalito daugiau ir pakalbėkim, nes tai viena tų pagrindinių ligų yra. Ir Lietuvoje sergamumas erkinio encefalitu yra vienas, nu, praktiškai didžiausias Europoje. Taip. Kas tai lemia? Tai va, tuos visos geros mūsų sąlygos ir lemia, kadangi, kaip ir sakiau, erkė yra tikrai labai nereiklus gyvūnas. Jai reikia vieną kartą pasimaitinti krauju per vystymosi stadiją ir kad būtų pakankamai drėgmės, kai jį išgyventų. Tai tuos drėgmės tikrai pakanka, kadangi, kaip ir visi žinom, kad tikrai žalių plotų turim pakankamai. Pramaitintojų taip pat maitinasi neišrankiai visų stuburinių šiltakraujų gyvūnų krauju. Tai populiacijos vėlgi pas mus gausios. Tiek miško žvėrių, tiek tų pačių graužikų smulkiųjų, tiek paukščių. Ir na, dar ir šuniukai kartais prasisuka į pamiškę, ir katės neprižiūrimos, tai vat visi šitie dalykai tiesiog užtikrina nepaprastai geras sąlygas erkiams tarpti. O jei žmogus štai tvarkingai pasiskiepijas nuo erkinio encefalito, kiek jis ir gali jaustis ramiai eidamas, pavyzdžiui, šalia tų nešienautų pievų, ar galbūt net ir per jas tam tikroje vietoje brisdamas? Jeigu žmogus yra pasiskiepijas nuo erkinio encefalito ir jo tvarkinga imuninė sistema yra, tai jis tikrai gali drąsiai jaustis, kadangi na, efektyvumas vakcinos yra didelis. Bet mes turim dar Laimo lygą, kurios, jeigu erkinį encefalitą skaičiuojam šimtais, tai Laimo lyga tūkstančiais. Ir užsikrečiama visoje Lietuvoje, užsikrečiama parkuose. Visuose miestų parkuose yra išplitusios erkės. Ir buvo tyrimai atliekami anksčiau ir jie tiesiami yra dabar. Vilniaus miestų parkuose erkės susikrėtusios Laimo lygos sukėlėjų. Tai taip, kad čia net nereikia kažkur tai grybauti ar augauti toli važiuoti. Pakanka net neapdairiai elgtis, neatsargiai, neatsakingai, netgi miesto parke. Ir savo augintinius reiktų labai saugoti? Augintiniai yra pirmieji pranašai ankstyvą pavasarį, kada erkės suaktyvėja. Nes jie būtent tie, kurie landžioja tas vietas, kur erkėms yra gerai. Ir jie jau praneša, kad erkės aktyvios, kadangi parsineša ant savo kūno į namus. Ačiū Jums. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistė Milda Žygutienė apžvelgė, kokie pavojai tyko dėl erkių šiuo laikotarpiu ir kaip vertinamos Vilniaus sprendimas pievų tam tikrose vietose nešienauti.